Gardiena. Apžvalgų žiūrėtojai ir visi kiti. Turam motociklėlį. Pavadinkę mano motociklėlį. Drapaną. Honda CBR 125 R. Net raudoną R. Nežinau, kokį metą čia ir karburatorinis. Pirmas Hunduks. Buvo laikmės bošų simka paneišėjai. O, kad čia buvo įdomi visim. Galvoj, padarys su tuo reikalą. Dariau su naujos laidos to čiulpendrinį, kuri čiulpendrinis. Bet reikia tuokį, nes anas važiuom žmonės. Ir važiuom anas rimta, nes anai, va, tukiai, o. Va. Anai tukiai nudrapstyti visi. Išvies, sveikos dviejus nebėt. Bet anai važiuom. Ir tu neužmušenu, nes šį ir įrodėms. Kokį techniką važiuom. Ir technika aprilys, katros gražis tu nevažiuojins. Ir įtukiai nevažiuojins, sudrapstyti. Čia daug nėra galvoti, viskas matos. Nudrapstyto Honda ir ledinis koks nors naujesnis aparatas, kuris visokis egzotiks, derbis vis, derbi, kemsi kažkokie tai. O, Honda ir Honda. Priekinė akis, pleišto formo. Skustuvas sveržysi į priekį. Šviesos prietaisai netitinka reikalavimu. Nu ir kas? Kaimį gali vesti, kaimį ir nereikia statymą. Kuo man papasakoti? Nu, senoviškas tas. Nu ir kas? Čia kiebra važiuojom su tas, kur tik rūp tik važiuoti. Svarbu jį stabdžia. Stabdžia davėjai. Diskus jau vienu trins, nežinau, 5 kaladėlių komplektą. Gal net su metalas praėjai po sezombra važiavo. Bet nu ir kas. Vibron, bet stabdo. Užtenka. Čia šitą koroziją. Vau, čia virinta, pervirinta. Nu, šitą variklį remontavau. Tarp kitko. Ir detalio nims. Ir tingų naujusnių, senesnių laidų. Lėgius paprastas, tvarkos, detalių į ir nebrongė. Ir gali važiuoti. Vedas, dirb. Aš apšalis. Tylė. Nu, aš jį padariau biudžetinį variantą, bet, nu, stebėt mani Honda. Tylė, dėl, neįtarsi, į tą važiuosiu. Kom daryt su tokias? Kodėl jie nesugena? Kodėl jie nenumėršta? Jis onas važiuojant, į lūp iki pergalis, į tos pergalis sunkia sulaukti. Galvoju, vat gamintoje naujus padaro, ane surudė, sugend, jis remontas nedekvotus yra taisimau, yra non. Met lauk varį krautą pirkėt. Tuo neišmės, nes jums dirb. Kap nori, ponia valį, turi važiuoti su tuo iki drapant. Kiek esu ardis ir radis šakių virintų. Pavarys, biški bark šakį linkst, tekins išlėks sveiks, rimas sveik šaknių link. Un prakalą džink džinkt pas dėdės vasis. Pės pravirėn, nušmirgėliau, įdad, lėk. Niek tu nepadarysi tam. Nu, jeigu lupsi, jau lupsi. Tai susitraukės visko. Tai dalyką aš ten net matau, o ne jums, žinai, remontuojam. Spaudi, lėk. Trosą šitą iš dviračių detalių matau. Niek taisos. Visi tie šitą čia. Kur jamas baks, kas žien, ciberka, tritor. Čia jamas kunkišta, jums žino nubražyti. Čia jau ir nuzulinta, nu bak, jėmėma. Ten ar čia vėl laitą jėrgalą. Kudėl nesugen? Kudė? Nežinau. Ar ant tiek paprastas, dėl to ant nesugen. Ir reikėtų pasudėtinginti, kad sugeda
ir tu nesaisyt, eini krautui pirkti kietą. Bėg mechanizmų, kiek esu radis jau kelintą, CB arba kuram, vėl tau karstą, suremontuoju, bėgė, neapsijunginėjo. Un tiek išklerčia, nu tu junginėjom, bet nu perdarau, čia šaibis tik su virinu. Su pagarba virinu, motocikliukam, ne pinigus esmė, čia vėl tau, kad būt bagūra, kad varysiu tokias. Nes nie babkių, nie babkių, nors ir pats toks buvau. Vėl linciugas sudilė, ten žvaigždutin tiek apvali, kad daug gal šukinė, bet dar jai pavažiaut rame. Dėl to rame da važiaut iš vės suvarant žvaigždutin tokių dalykų matės ir respekts. Taupė racionaliai išnaudoti visus resursus. Kam rekomenduoti karburatūrinį dabar? Tam, kad ras nori važiaut. O jeigu tu nori važiuoti, norės ir išmokti remontuoti. Nebus taip, kad tu nori, važiuoji, sugeda, tai niks tau neremontuos. Nes kaina remonta bus nedekvati motociklo kaina. Dėl to, čip gondą tikrą stumdyti mažą reikės. Čia ne dvitaks, ne aprilys, ne da kažkokiai tokiai nelaba kokybiški, arba net laba kokybiški mūsų, kad reikia specialiai užprogramuoti, kad sugestų. Sonas važinė Afriko, dėl to pats supranti, Honda ir Afriko Honda. Rundi, papigėja, čiopk. Mariklis turbūt lygiai dirbti, viskas, pats kalts, neužmuši.